Na ką, įsikučiuosi, esu 50 škutis ir šiandienas pasodo, kai mat, mes esame Nulburgo ir šiandieną, kai mat, esu ant savo alt accounto, tai va šiandieną parodysiu jum aktyvų karšį spot Nulburgė. Tai va štai mūsų pirmas karšis, 1,3 kylai, ir tur man happy hour, tai va ir XP pakelsiu ir taip toliau. Tai va, man žodžio, spotas yra 47, kai matot, 36. Tai va, štai dar vienas karšis, klipas tam spot yra 15 metrų, štai metu aš bent jau va tą nukritusį medį, ten toks rastas, kai matot, yra, nu žodžiu, va, štai ten va priekį prieš mus, tai va, metu tiesia aš jį, tai va, žemėlpa šitas spotas yra F6, kai matoma, F ir 6, štai čia va, štai antros miškerės turim, dar vienas žuvį, gerai, nu va, dar vienas karšis. Tai va, geriausiai karšiai pradeda kepti jau nuo 8 vakaro, kažkur iki 8 ryto. Vienu žodžiu, paskui vėl primsta, kepimas reikia vėl vakaro laukti, va. Štai, galim pasėti meškerę, nu va. Kol kas va štai kiek turim jau 3 karšius, kai matot. Ir jo, bandysim šiandien pažvejoti, tai va, naudojęs vieną dydžio kabliuką. Garlikdau, 6,4 kilų fluorokarbono, 27 metrų pavadėlis iš parduotuvės. Brimixas, tai tiesiog per barley, maggots, millet, porridge ir anise oil. Ir inline rigas ant visų meškerių, kai matot, uždėtas. Tai va, naudoju sabrę, kai matot, ten sputnikai, sputnikus aš užturbinęs esu. Eina sputnikus dabar paturbinti, kas nežinojo, tai va dabar iš 8,5 kilų gali pasidaryti netgi 9, kas yra visai neblogai, sakyčiau. Tai va, užsiturbinęs aš juos turiu. Tai va, štai trečios meškerės turim žuvį. Senokai nebuvo karšių spoto, tai va, pagalvau, šiandien padarysiu bent jau vieną, nes vis tiek dažniausiai būna didesnio lygio, taip tarau spotai. Tai va. Ir anulto kanto pažaisiu ekspubiškį, pakelsiu kartu ir va, pagaudysim karšių, nes jau senokai gan gaudys jos esu. Tai va, ir ant sabrės, kai matau, čia irgi tokia kitokia žilka, va, gavau už tos dovanėlės. Turiu biškį daunų sugaudys per 30 minučių, čia štai tiek pagavau, tikrai labai gerai kažkaip man jos pasitaikė, pakybo. Nežinau kaip čia, bet vien žodžiu, kai buvau rytės padėjęs, buvau nuėjęs biškį. Ir paskui jau tingėjau gaudytas dovanas, tai jau tiesiog laukiu, afg. Tai va, štai dar vienas karšis, čia markeris irgi. Blogas, nu va, 1,5 kg, nu va, ir tas tai procent irgi gan neblogai kyda. Dabar kai tu, kartu kai yra happy hour, tai va irgi visai gerai, kuo geriau man pasikelti yra, nes dabar va, pavyzdžiui, bottom fishing, nu, man svarbu atsirakinti šitą classic popo prigą yra. Tai va, tada gausiu šiam procentu ant spin fishing, nes spin fishing, bottom fishing ir galėsim popopus naudoti ir paskui harpus gaudyti, tai va. Dabar matau, turiu 1,6 silverio, būčiau turėjęs ir 3000, bet darytam išleidu va taisydamas ir toliau. Jo, nemažai ir ten tų pinigų mano išėjo. Jo, ir procentų šiaip kėliau per happy hour, man dabar namekį grabai turiu 60, o tada man rodos turėjau gal 30 kažkur, tai jo. Dabar turim daug daugiau negu turėjom. Jo, bet manau dar kokių 90 iki 100 galbūt netgi reiks pakelt. Nežinau ar keliusiu dabar, nu, bet galvoju, manau reiktų. Tai va. Tai čia pabandysim pažiūrėt, pažiūrėsim, kaip čia su tais karšys bus. Kafe, kai mačiau, lygi nieko geras, tai naktis jau kibimas ateina geresnis. Štai, dar vienas šit markeris, ant pirmos vamat miškerės yra, ant trečios kimba. 1,2 kg karšys, ant pirmos yra. Irgi, nu va, biški prasuka. Nu va, parsitraukiam jau, lietokai, bet... O pareina, dar ant šito akanto šiaip ir karšiaus trofėjus neturiu. Galbūt jums atrodo nedaug žilkos, aš čia turiu taip toliau, bet čia toksai valas šito telpa gan daug į sabrę. Na, aš tai dar vienas neblogas visai karšius toksai. Kiek tu čia būsi, kokie 3 skylai. Nepilnai galbūt. 2,7. Gerai, palaukit, reikia pašaro. Gerai, brimix, štai. Vėl metam, ant trečios va pakybo. Meškerės, va atleistas valas, matot. Gerai, atip čia. Nu va. Dar karšis ateina pas mus, nu va, kilograminį šitas, gerai pašaurės irgi, tiek užsidėt, nenukrito, nenukrito pasibaigė, va štai, užsimetam, gerai, nu va, visai neblogai sakyčiau, kol kas va, 4 minutės ir kiek mes šitų karšių, 8 karšius turim ir 6 chat markeriai, nu, tikrai labai neblogai, sakyčiau, kibimas tikrai gan geras, ant šito mano akounto didžiausias karšius yra pagautas 4 kg, kori, kai matot, jie apie toks visai neblogas, trofejais 4,4 kg, čia markeris kilograminis yra. Tai man daugiausia, mat, silver už šito kvarį gavęs, XP irgi nemažai. Be premium, be happy hour, nieko visiškai. Senam kvarį čia dar palyginus, seniau trofejais 15 buvo, dabar 22 yra.
Jei pagaučiau kokius 16, tai įrodytų tas 16, jau šitas dingtų, vienu žodžiu, už trofėjus mano listo, tai va. Nelabai noriu pagauti didesnį korį negu šitą, kurį turiu ant šito akounto. Nu, nebent trofėjų kitą pagauti, nes tada vėl rodys, tai tas visai neblogai būtų, bet... Nu, antrą korį čia ar trofėjų nemanau, kad pagausiu. Tai va, štai ant trečios. Turim, gerai, dar vienas karšis čia markeris. Gerai, tik čia pas mane. Nu, akylas 400. Štai užsimetam, akimam visų dviejų meškirių dar, kitų va, kai matot kybina, daužo. Gerai, tai va dabar lygi, aš buvau pasikėlęs, man rodos taškus, aš jau susidėjau visus, kuris turiu, ai ne, dar šiek tiek turiu. O, galiu šiaip į online įsidėjo taškus, čia manau senia blokai būtų, arba į spam fishing kažką įsidėti, neįsivaizduoju. Ar dabar verkiausiu, ar šiaip karpus gaudysiu, aš net nežinau šito dar kol kas, bet man rodos galima būtų šiaip ir į online įsidėti. Manau, neblogai būtų, padidinti šansus mums pagauti trofėjų. A, visai neblogai būtų. Galbūt ir karšis tas trofėjinis, kada ateitų, nes šiandien pabandysim karšių pastėti. Reikia man tuos procentus pasikelti iki 60. Pabandyt. Tai va, štai dar vienas žuvis, antros meškerės. Nu va, dar vienas neblogas visai karšis. Pusantro dviejų kilų kažkur turėtų būti va. Nu va, 2,7, o šis lengvai įstraukė. Tas nemažas palyginus, gerai. Štai turim ant trečios, irgi čia markeris. Bet čia markeris, kai matai, žiauriai gerai kapoja. Meti ir iš karto akimba. Tai va. Man 1,6 kylai. Ir man toksai XP tikrai irgi neblogas, kai to ką lygiosiu. 22 va jau galėsiu, šiaip ir kelbrį jau galima man pirkti. Tai reikia man dabar silverą biškį susupyti. Ir tada galėsiu pirmąjį ant šito akounto šiaip kelbrį nusipirkti. Būtų visai neblogai, aišku. Tai va. Tai galėsim jau gan ir greitai berlėką eit, nes šitos meškės yra pradinės. Gaudyt karpius tinka tikrai labai gerai palyginus. Tai va, jos yra 19 kilo, ant kelbūro kaip tik irgi sueina, nes jos 19, kai matot, yra. Tai va, po šitų, kai jau turit kelbūrius ant šitų, aš dažniausiai imu fortūną, tada jau karpį imčiau. Bet jau matot, šitas meškės turim, jau jų pirk nereiks. Ir va, štai pradinės tokias 3 rytės turim. Ateity galėsim nedidelę žuvis jam gaudyt ir dabar va kartu tinka ar kuori velkiaučiai. Tai va. Gerai, štai pirmos turim, meškerės, čia kažkas nedidelio, ne čia markeris, ai čia markeris, ok, man nedidukas bus, nu bet čia markerinis, gerai, gerai, 1,2 kylai, štai užsimetam, nu va, visai neblogai, sakyčiau, man tinka, gerai, užkandu morku greitai, meškerės dar turim, ir va, atėjo rytas, kai matot, jau prašvito, tai va, eisim, parduosim jau žuvį greitai, nors dar keps, bet jo, video pavyksim, paskui dar ateisiu, ištrauksiu meškerės ir man žodžiu, eisiu kažką kito tikriausiai pagaudyti, arba vakar vėl lauksiu ir eisim vėl ant karšių bandysiu, tai va, štai užsimetam, gerai, dar paliksiu, tegul bando užkipti, tegul kimba, tai va, 18 minučių, kai matot, štai kiek turim žuvies, tai va, aš visą matot 30, bet va, dar 4 aš į kito žuvis, tai aš visą 26 žuvis pagautus, tikrai neblogai per 18 minučių, nemažai čia markerių, kai matot, tikrai daug jų palyginus. Tai va, galim nueiti dabar iš karto. Pasižiūrėsim į kafe, kas ten gero bus ir toliau. Tai va, iš karto nubėgam, čia prie pats pono palyginus yra. Niekur toli eit nereikia, tai va, tiesiog dabar į kairę pasukam ir viskas esam spone. Tai va, tikrai gerai, niekur toli čia neįsim. Tai va, tiesiog va čia va, greitai taip ir viskas. Tai va, kafe lyg nieko nebuvo. Praeitą kartą, kai žiūrėjau, buvo aš atėjęs ant main account'o lideką pažiūrėti, nes lidekos trofėjų pasakau. Tai žiūrėjau, ar lidekos bus trofėjus, galbūt kafe reikės ir taip daliau. Nu, bet nereikėjo. Tai va. Gerai, kafe, karšių, kai mat, va, nereikia. Reikia va idė, čia kojyčių, va, koje galėsiu nait pamulyt pagaut. Šitą neturėtų būti sunku. Ir su karpiu šiaip tas pats, nu, bet neįsiu ant karpio, su tokiam rytėm gal nelabai geriau. Fish market, 19 minučių. 109 servera, tikrai neblogai, kaip per tiek laiko sakėčiau, tai va, man tikrai tinka, kaip šiandien šito akounto, tai va, maino norėtas biškį ir daugiau, bet, nu, per tiek laiko tikrai labai gerai, kaip aišius kokiais karšiais ir plus be jokių visiškai kafe orderių, kas irgi yra visai neblogai. Tai dabar nueisiu aš į prie meškiurių vėl sugrįšiu, eisiu įsitrauksiu, aš dar jas, taip toliau, nes dar vis tiek kibimus, aišku, bus dar, tai dar turėčiau 40-50 servera kažkur uždirbti ir tada jau turėtų viskas, reiktų vėl vakarą lauk. Kol kibimas atsiras, tai va. Pabandysiu ant kojų nuėti tada, pažiūrėsim kaip jos ten kips, nes kafe susigaudysiu čia. Kojas nėra sunku pagauti, tai va labai greit susigaudysim ir
Iš karto lengvai va taip kafe įsivykdysim. Tai va štai matom visų meškerių pakybė yra. Nu va štai ant antros turim. Irgi va štai čia markeris. Karšis. Nu va. Visai neblogas. Pirmos turim irgi čia markerį. Gerai. Nu va. Dar vienas. Karšis irgi neblogas. Nu va tiek čia pas mane. Kiek tu čia būsi. Nu va. Pusantro kilo. Irgi visai neblogas toksai. Trečios turim meškerės. Va. Čia ne čia markeris, bet vis tiek karšis. Tai va. Na, žodžiu, šitam epizodui bus tiek. Ačiū, kad žiūrėjot. Buvo iš Miškutis. Nepamirštam paspausti like, subscribe mygtuko. Ir susitiksim kitam video. Iki.